Seabet – lažybos, lošimo automatai, ruletė. Seabet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Kaip Kristai pačiam atrodo pavyko šiandien? Oi, neįtikėtinai, iš tikrųjų nepamenu, kada tokia pabaiga buvo, kada pasakiau dalyvavęs, kada tokia matęs ir šį kartą labai džiugu, kad tos nesėkmės, kur buvo prieš Lietkabelį, kur buvo prieš Badaloną, kur irgi atrodo viską kontroliavom, tai šiandien kaip tik atrodo gali nieko nekontroliavom, bet kaip ir viskas gražino į viską likimas. Mes patys, aišku, irgi dirbom, kad gražint viską į tą mūsų pusę, tai labai džiugu dėl to, tikrai neįtikėtina, tikrai kryžės. Atsisuksiu tas rungtynės, ypač pabaigą pasižiūrėsiu, kaip mes ten ištraukėme, tikrai labai džiugu, labai faina, kad, nu, sakau, galėtė nuo minus 8, sumėtėm baudas, tritaškius ir kad tikrai neįtikėtina, neįtikėtos rungtynės ir labai, labai džiugu. Taip atrodo, tas padėjo galėtumadausiai? Padėjo turbūt ir tie pataikyti sudėtingi metimai, tarkim, Žukausko tritaškis toks sudėtingas per rankas, tada Trašono, trysų bauda, perimtas kamuolys, kur irgi toksai buvo vis tiek dažniausiai prisiemo varžovai tą kamuolį su baudu ir po to eini tą baudų baterę, bet perėmam kamuolį, įmetėm taškus, tai atrodo viskas taip gerai pildosi, turim plus vieną ir liko ten 7.7 sekundės ir galvom, nu blemo, dabar būtų žiauri nefaina, jeigu jie įmestų taškus ir viskas to darbas nusibraukti, bet puikiai susiginėm, Metisas prametė metimą, atsikovom kamuolį ir viskas pasibaigė gerai. Apskritai apie Dešoną galima pasakyti visą jo pasirodymą šiandien, nes ne tik pabaigoje labai gerai suėdėjo, bet ir prieš tai. Ne, Dešonas šiandien tai neįtikėtinas pasirodymas, tikrai jisai mus tempė sunkiais momentais, pataikė sunkius metimus per rankas, tritaškius, jisai rodė gerą fiziškumą, po krepšius susistumdavo, įmesdavo taškus, tai jisai šiandien pelnė, kiek man atrodo, 30 taškų, tai jis mums šiandien tikrai labai padėjo ir buvo, jisai perėmė tą kamuolį, galų gale įmetė taškus, tai viso šviesos jam šiandien. Stebint į komandą iš vidaus, kiek reikėjo tokios pergalės? Labai reikėjo, iš tikrųjų šiandien irgi tokios rungtynės buvo, kur atrodo mes dauguma jos dalies ją kontroliavome ir atrodė, kad tikrai niekom nenusileidžiam varžovam, bet po to ketvirtam kėliniai strigome į kažkokią duobę, jie parodė tą didelį fiziškumą, dėl to mes labai ypač gynėjai mes neužatakuodom prie pikenrolo, nesukurdom nieko nei savo, nei kitiems, mesdom sunkius metimus ir atrodė, kad nu, viskas atrodo trūko tos biškio energijos, bet nu, galės sakau kažkokios tai sėkmės, gal kovingumo dėka išsitraukėm ir šitos pergalės tikrai labai reikėjo, nes nu, tam Eurocup vis tiek rungtynių negi palkelė mažiau. Tai kiekvienos tos tokios close game yra labai svarbios ir labai džiugu, kad mums pavyko tą ištemti, aišku, dar vis tiek yra kartėlis dėl Badalonas, bet man atrodo, šiandien viską likimas gražino ir žygiuojam toliau. Matom, komandos vidu yra kažkiek kitoks nusiteikimas, požiūris galbūt, kai komandos įkūrėjas atvyksta ir nes ne tik antrą kartą gyvai stebėjo. Nu tai faktas, kad nenorim nuvilti mūsų komandos įkūrėjo, jo, smagu, apskritai smagu labai dėl visų žmonių, kurie šiandien susirinko, nes, nu, nežinau, soldautas buvo, tų tušių vietų, aišku, matysi, bet, nu, čia sakau, mes esam antri metai gyvojami ir klubas marketingo prasme daro neįkėtinę darbą, surenka daug žmonių, tai buvo, nu, tikrai labai smagi atmosfera, smagu matyti pilnas tribūnas, antrą aukštą atidaryta, tai, sakau, viskas buvo puiku ir dar džiugiau, kad pavyko šitiems fanams ir, sakykime, mums pasidovanoti tą pergalį ir pasikelti nuotaiką. Ir turbūt pačiam džiugu, kad ir pačiam sekasi sezono pradžia, ne? Jo, nu, tai pasmetė situacija, kad ganėtinai permaininga buvo, bet, nu, sakau, aš nuo pat pradžių stengiuosi nereaguoti, aišku, vėliau lengva gal pasakyti, kitą kartą vis tiek pasąmonėje galvoju, yra kažkokios mintys, bet nu dabar šiai dienai, šiai minutėje atrodo jaučiuosi gerai, pradedu poziškai viską pagauti ir sakau, viską pradedu nuo gynybos. Pas mūsų komandoje, polime, sakykim, to talento yra, tai pas mane nėra reikalaujama, kad ten pelnyti taškų ar dar kažką, turiu pradėti nuo gynybos, lausti kamuolį, nedaryti klaidų ir polime irgi sukontroliuoti komandą, kad visi žinotų, kas ką daro ir tada yra mano raktas į minutės. Tai kol kas paskutinės rungtynės lyg dar pavyksta padaryti ir tikiuosi eisiu tą pačią linkmę toliau. Seabet – lažybos, lošimo automatai, ruletė. Seabet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.